Tyčia ar netyčia, bet valdančiųjų elgesys ciniškai ironiškas. Artėjant Laisvės gynėjų dienai, valstiečių lyderis Ramūnas Karbauskis su bendraminčiais registravo visuomenės informavimo pataisas, pagal kurias būtų uždrausta valstybės institucijų kritika. Apie valstybės institucijas, jos vadovus, būtų galima viešai kalbėti gerai, labai gerai arba nieko. Siekis pridengtas kilniu tikslu užkirsti kelią Rusijos propagandai. Pavyzdžių, kaip kaiminystėje Baltarusijoje prezidentas Aleksandras Lukašenka kovoja neva su propaganda, turime. Galime pasižvalgyti ir toliau, kaip su kritika tvarkosi Rusijos vadovas Vladimiras Putinas. Tik štai Laisvės gynėjai gyvybę atidavė ne už tokią laisvę, kurios žodį kontroliuoja griežta valdžios ranka. Astos Martišiūtės reportažas. Kaimininėje Baltarusijoje net humoristinės laidos nedrįso pasijuokti, kad visą dieną dirvoje plūšusio paties prezidento Aleksandro Lukašenkos marškiniai, net ir baigiantis dienai, vis dar buvo akinamai balti. Nes Baltarusijoje draudžiama skatinti nepasitikėjimą ir nepastenkinimą valstybės vadovu ir institucijomis. Apie prezidento žurnalistai ten kalba arba gerai, arba labai gerai. Panašios situacijos atrodo siekiama ir Lietuvoje. Visi suprantam, kad nenorim gyventi Baltarusijoje, taip kaip matom kaimynus, kaip ten, reiškia, Lukašenka vaizduojamas per televizorius ir manau, kad, na, gali kažkiek žiūrėti savaitę, dvi tokį saldėsi, bet po mėnesio, po pusmečio, tai tikrai atsibostų ir nu, mes dar tikrai nesam Baltarusijoje, kur valdžia kažkokiais savo įstatymais, savo tokiais turimais svertais įbruktų mums, reiškia, vat tokį, nežinau, patiekalą, vat tokį baltarusišką patiekalą. Skirtingai nei Baltarusijoje, Lietuvoje ieškoma atsakymų. Pavyzdžiui, kas nupirko Ramūno Karbauskio globotai politikai Gretai Kildišienei prabangius kailinukus ar dizainerio Juozo Statkevičiaus paltuką, o kas prabangų automobilį. Atsakymų paieškos privedė iki to, kad politikė atsisakė Seimo nario mandato. Bet tokios istorijos gali nebepasikartoti. Ramūno Karbauskio registruotos įstatymo pataisos siūlo uždrausti valdžios institucijų kritiką. Priėmus jas apie valdžią būtų galima kalbėti arba gerai, arba labai gerai, arba nieko. Paskutinės tos pataisos, kasgi yra, ką reiškia parašymas, ten valstybės institucijų menkinimas. Tai čia ir yra didžiausias pavojus, nes kasgi tas teisėjas, kuris nustatys, kada menkina, kada nemenkina. Ir pavyzdžiui, pagautas Seimo narys meluojant ir nuolat meluojantis, kas nors to gali ir nustatyti, kad tie, kurie gaudo žiniasklaidą, tai kad tuo ir menkina tą valstybės instituciją žiniasklaidą. Bet aš manau, menkina ne tie, kurie kalba apie tai, o tie, kurie meluoja. Tai va, turbūt reiktų, jeigu ir kurt pataisas, tai būtent kaip apsaugoti institucijas nuo tų institucijų narių ar vadovų, kad jie nebenkintų instituciją. Visai neseniai Ramūnui Karbauskiui teko aiškinti dėl trąšų, kurias jo įmonė perka iš Rusijos oligarchų įmonių, nors oligarchams taikomos Europos Sąjungos sankcijos. Tokiai kritikai į politiką pasukę stambus žemvaldys bandė užkirsti kelią kadencijos pradžioje. Buvo registruotos pataisos, kurios draudė skelbti informaciją, pažeidžiančią juridinio asmens dalykinę reputaciją. Tuomet Karbauskis aiškino, esą toks sumanimas ne jo. Inspektorė pasakė, kad tai yra spraga įstatymuose, kurie reikia užpildyti. Tai buvo tas argumentas, kodėl mes pasirašėm visi komiteto nariai. Ir, žinoma, naujausias įstatymo pataisos rengė ne pats Karbauskis. Jas valdantiesiems esą neprašytas atnešė jų pačių neseniai paskirtas Lietuvos radio ir televizijos komisijos vadovas Mantas Martišius. Aišku, akivaizdus noras buvo pono Ramūno Karbauskio, kuris vienas iš iniciatorių to įstatymo projekto. Aš manau, kad kai atnešė Lietuvos radio ir televizijos komiteto pirmininkas šitą projektą, tai jisai tyliai trynė rankom apsidžiaugė, kad prisidengus europinėm direktyvom, čia mes pasitvarkysim reikalą ir užčiaupsim kritikus kažkiek, galbūt ne iš karto, praėjus metams, nes praėjus metai ir nieks nebeprisimins, kad pavyzdžiui, tų įstatymo pateiktų pataisų esmė buvo apsisaugoti nuo
nuo tų grėsmių iš išorės, nuo propagandos ir taip toliau. Leidžiama. Negalima kritikuoti Lietuvos valstybės institucijų, ar ne? Mes suprantam, kad tai yra absurdas, nesąmonė. Mes kiekvieną dieną kritikuojam savo valstybę ir skaitome, kad tai yra žodžio laisvė. Ir mes visi turime teisę pasakyti apie savo valstybę, ar mes esam patenkinti ar nepatenkinti ją. Tipiškai žurnalistai dažniausiai yra nepatenkinti ją. Geras žurnalistas visuomet yra 51% pusėje toj opozicijoje. Nes tokia ir pareiga žurnalistų yra, kad sukurti debatus, diskusijas apie tai, kas mūsų valstybė yra gerai, kas yra negerai. Oficialiai cenzūrą įvedančios pataisos registruotos ne politikų kritikai užčiaupti. Ramūnas Karbauskis Lietuvą saugo nuo propagandos iš Rusijos. Iniciatyvos prisidengiant, manau, kad čia yra svarbiausias momentas, kad prisidengiant įvairiomis grėsmėmis bandoma būtent apriboti žiniasklaidos laisvę. Ir čia yra tas pavojus, kad negalima prieš Rusijos propagandą kovoti tokiais putiniškais metodais, nes labai greit gali supanašėti. Kitaip sakant, kovodamas prieš Rusijos propagandą gali pasidaryti tokią mažą Rusiją. Stoga plėšė kalbos apie tai, kad įstatymo projektas, kurį priims Lietuvos Seimas, Lietuvos žiniasklaidai, žiniasklaidos priemonėms negalios. Nes atsiai tokių, kurios tomis įvardintomis grėsmėmis užsiimtų, Lietuvoje tarsi nėra. Bet tai kaip įsivaizduoti situaciją, kad įstatymas Lietuvos žiniasklaidai negaliotų, Lietuvos įstatymas jai pačiai negaliotų. Nu, toks šiek tiek absurdas. Demokratinėje valstybėje kritikuoti valdžią galima. Bet jeigu bus prastumtos įstatymo pataisos, nepasitenkinimą rodantį Lietuvos žiniasklaidą gali būti nubausta piniginė bauda. Aš tikiuos, kad šitas Seimas atsisveikins. Ne šiandien, bet rytoj. Kad jau jo nebeliks. Aš to tikiuos, prezidentė, aš tikiuos, kad tai girdi. Noriu pasakyti, kad kai kam laikas lauk, neužtenka vieno žmogaus atsistatydinimo, atrodo, šitam Seimui. Reikia pirmam laikiu rinkimų, nieko kitaip nebus. Cenzoriai griežti. Jeigu bauda nepadės ir kritika kartosis, televizija gali netekti licenzijos. Karbauskis išlys, vagi kepurė dega. Ir Skverneliui dantis, la la la. Pati formuluotė. Sako, kad aš, Arkadijus Vinokuras, išėjęs į gatvę su plakatu, aš esu prieš Skvernelio vyriausybę, mane toj surišę su pakoja ir uždaro psichinę, kai mane uždarė sovietų laikais. Taip? Arba į kalėjimą, kur aš reikalavau žodžio laisvės, išraiškos laisvės, susirinkimų laisvės. Ir kalėjime, ir psichiatrinėje rašytojas ir žurnalistas jau yra pabuvojęs sovietmečiu. Mes kūrime antisovietinę pogrindinį Baltijos jaunimo organizaciją 70 metais. Ir kai mane suėmė, aš jam tiesiai šviesiai išdėšiau raštų, dokumentas, tardymo dokumentas yra ypatingajame archyve, kur KGB tardės, klausė manęs, ką aš manau, aš pasakiau, ką aš manau. Pasakiau, kad Sovietų Sąjunga nėra žodžio laisvės, nėra susirinkimų laisvės, nėra saviraiškos laisvės, išraiškos laisvės. Ir kad aš nesiruošiu su jais dirbti. Ir aš jūs norite, kad mes su jumis bendradarbiautume? Ne. Aš buvau pasidintas į kalėjimą. O po kalantinių po metais buvo uždarytas į psichinį. Tai, nes, suprantat, kovoti diktatūrais laikais už žodžio laisvę, už individų laisvę, buvo gana drąsų. Bet demokratijos sąlygomis tai yra norma ginti žodžio laisvę. Tam drąsos nereikia, čia yra norma, tiesiog suvokimas. Valstiečiai cenzūrai įvesti užsimojo vos tik prisiekė. Pirmojų bandymų bandyta nurodyti, kad pusės skelbiamos informacijos privalo būti pozityvi. Dažniausiai į politiką ateina žmonės, kurie ir mano amžiaus, ir kiek jaunesni, kurie niekada sovietmečiu nekovojo žodžio laisvę. Niekada. Jie visi buvo prisitaikėliai. Gera žodžio prasme, bloga žodžio prasme. Jie visi buvo prisitaikėliai. Jeigu tu nekovoji už laisvę, nežinai laisvės kainos. Jeigu tu nekalbi, kai draudžiama kalbėti, tu nežinai žodžio laisvės kainos. Ateina vienas po kito gatviniai politikai, aš jau kartojuosi, jie autoritariškai jos daužė turbūt, kai buvo maži. Mūšė jos turbūt, ten užčiaupinėjo burną, tu užsičiauk vaikelį. Tai jie suvokia draudimais, jie bando kovoti prieš ką, prieš žodžio laisvę. Tau nepatinka žurnalistas, nebendrauk su jo, arba su ja. Bet... Jam nepatinka, kaip jį atrodo, kaip jis pateikia.
jie nebegali nebendrauti. Tai jeigu esi idiotas, kaip mes padarysim iš tavęs protingą? Dabartiniai reiškiniai tai kelia nerimą, nes daugelis, sakysim, stebėsenos institucijų, kurios stebė žiniasklaidos padėtį šalyse, tai jau Lietuva krenta žemyn pagal įvairius spaudos laisvės indeksus. Tai vienas iš jų yra, kad ir Reporterių be sienų. Tai ten berods šių metų, jeigu aš neklystu, tai palyginimo Estija 12, o Lietuva 36. Tai aš manau, kad šitiem vertinimam būtent ir turi įvairios iniciatyvos, kurios eina iš parlamento. Prezidentūra iškilmingai pranešė, kad prezidentė Dalia Grybauskaitė praėjusių metų pabaigoje kartu su kitų Europos šalių lyderiais prisidėjo prie tarptautinės žurnalistų organizacijos Reporteriai be sienų iniciatyvos, raginančios pasaulyje užtikrinti žodžio laisvę ir nuomonių įvairovę. Grybauskaitė išvien su Angela Merkel, su Prancūzijos vadovu Emanueliu Macronu. Ir savaime aišku, Lietuvos radio ir televizijos komisijos parengtas Karbauskio registruotas pataisas prezidentė išpeikė. Kitas įdomus aspektas tai, kad Lietuvos radio ir televizijos komiteto vadovo pana Matyčiaus pateiktą projektą kritikavo šalies vadovė pana Grybauskaitė. Jį taip pat projektą kritikavo Lietuvos žurnalistų sąjungos vadovas Dainius Radzevičius. Kodėl keista? Jie, prezidentas atstovas toje komisijoje yra. Dainius Radzevičius pats yra toje komisijoje. Tai jie turėjo įvertinti tas grėsmes dar prieš nukeliaujant projektui į Seimą. Prezidentė valdantiesiems priminė, kad cenzūra baigėsi su sovietmečiu. Tik štai pati valstybės vadovė dabar teisiamo Eligijaus Masiulio laiškuose prašė, kad koncerno MG Baltic vadovai patrauktų skaliką. Jos kandidatus į generalinius prokurorus kritikavusi žurnalistą Tomą Dapkų. Pasikeitimas santvarkų, jisai užtrunka pasikeitimą žmonių sąmonėje. Politikai labai dažnai tikrai nori riboti žmonių žodžio laisvę. Aš nežinau, ar galima kaltinti tos parlamentarus, kurie išleido tos įstatymus, kurie nebuvo tobuli. Mes visi žengėm iš totalitarinio režimo į naują demokratiją, į naują valstybę, su nauja konstitucija, su naujų supratimu, su mūsų pareigumais naujais. Ir tikrai tie dalykai nėra lengvi suvokti žmonėms iš tikrųjų, kaip turi veikti demokratija. Aš manyčiau, kad tas laiko tarpas, per kurį tai viskas įvyko, jis yra, manau, kad pateisinamas. Nes tikėtis iš žmonių, parlamentarų, kuriuos išrinko žmonės, dalis iš jų turėjo labai didelį šleifą praeities darbo senajam režimui, kad jie taps per vieną naktį demokratais ir liberalais ir šalininkais žodžio laisvės, šalininkais politinės demokratijos. Na, manyčiau, kad tai yra nepagrįsta visiškai. Yra. Nei valstiečiai, nei prezidentė nėra politikos išimtis. Riboti kritiką bandė ir kiti. Atsakingai sakau, kad kiekviena. Anksčiau ar vėliau visos Seimo daugumos sugalvoja kaip nors ją apkarpyti. Tik tai gal šiai būdinga tai, kad ji labai nekantri. Ir fantazijos šioje srityje netrūko. Man labiausiai įstrigęs yra įspūdis iš 92-96 metų Seimo kadencijos, kada galiojo tokia antikriminalinė norma kaip prevencinis sulaikymas. Kada iš pat pradžių, reiškia, užtekdavo įtarimo, kad kažkoks žmogus priklauso organizuotai nusikaltelių grupiai. Ir to užtekdavo, kad jį uždarytų tam tikram laikui. Iš neoficialių pokalbių aš žinau, kad, reiškia, kadangi tuometinė LDDP valdžia irgi buvo labai kritikuojama didžiųjų žiniasklaidų Lietuvos, tai buvo aptariami ir tokie dalykai, kad galbūt kai kuriuos redaktorius arba leidėjus reiktų
truputį uždaryti. Ja, tai aišku, čia buvo tie bandymai, yra visokie, bet aišku, visada, tai turbūt ir natūralu, kad yra tarp žiniasklaidos ir valdžios turi būti įtampa. Tam tikra, nes priešingų atveju, jeigu valdžia džiaugsi žiniasklaidą, tai gali išėti, kad ta žiniasklaida pataikauja valdžiai. Tai aišku buvo, LRT tai pagrindinis buvo, sakykime, spaudimo priemonė, tai per biudžetą. Ir kairiesiems, ir dešiniesiems norėjasi, kad žiniasklaida jų nekritikuotų. Nu, aš galiu ką priminti, 2008 metų krizė didžioji, ar ne, kai buvo įvesti žvėriški mokesčiai prieš žiniasklaidą, kai buvo pakelti pridėtinės vertės mokestis keletą kartų, kai buvo su mokestinė tvarka pakeista iš principo, ko buvo argumentuojama, kad daug koks čia skirtumas yra. Tai visi privalo mokėti pilnus mokesčius, ar ne, tai iš tikrųjų žurnalistika buvo prilyginama, tarkim, taršų fabrikui. Tai dar buvo toks supratimas, beveik visose Europos valstybėse mokestinė tvarka žurnalistikai yra visiškai kitokia. Didžiojoje Britanijoje pridėtinės vertės mokestis laikraščiams yra nulis. Kodėl taip yra? Pripažįstama yra, kad tas sritis yra tokia svarbi, kad jinai turi turėti mokesčių lengvatas, kurios nesivadina mokesčių lengvatomis. Tai yra tiesiog pagarba tai ketvirtai valdžiai, kurie, būdama privati, atlieka labai svarbias funkcijas demokratijai. Mūsų politikai, aš beveik esu tikras, kad ir šiandien to nesuvokia. Ir net tie žmonės dabar, kurie planuoja tapti prezidentais, jų biografijose yra tie visi drakoniški mokesčiai. Kad ir kaip politikai suoktų apie demokratiją, susidaro toks įspūdis, kad daugelis politikų norėtų save matyti taip, kaip save televizijoje mato Baltarusijos prezidentas Aleksandras Lukašenka. Jis tvirtos rankos niekada neklystantis vadas. Kai jis kalba, ministrai atsistoja. Kai jis kritikuoja, ministrai kaip mokinukai nuleidžia galvas. Nes vadas visada teisus. Valdžia, kuri dabar yra, ir šiaip kitos valdžios, kurios ateis po to, aš esu tokį mintį sakęs kažkada, kad kai žiūri televizijas, tai jie turi žiūrėti, ar jiems patiks ta televizija, kai jie jau nebebus valdžioje. Ne tada, kai jie valdžioje, o kai kiti bus valdžioje. Nes jeigu jie sukurs tokį reguliavimą, kad galės įtakoti, kadangi visgi dar rinkimai Lietuvoje vyksta laiku ir nebūtinai tie patys laimtai, taip gali gautis, kad jie tik sukurs sąlygas per įvairias pataisas piknaudžiauti kitiems. Tai va dėl to taip ir galėtų vertinti. Iš kitos pusės, jeigu aš nebūsiu, aš neturėsiu galios, neturėsiu įtakos, ar aš galėsiu tą žiūrėti televiziją, skaityti interneto portalus. Tikrai turim visuomenį žmonių, kurie nenori jokios demokratijos, kurie galbūt žiūrėtų į rytus ir sakytų, kad va čia gal yra principas, yra geras, tarkim, ar ne. Kad yra viena tiesa, vienas laikraštis, viena televizija, arba vienas savininkas to visų laikraščių, visos televizijos, ir kuris pasako, kaip yra viskas, ir viskas yra aiškiai. O dabar čia žiūrėk, skirtingas žinias, susidaryk savo nuomonę, domėkis. Tokių tradicijų mes beveik neturime, nes su visa pagarba Lietuvos valstybėje tarpukaris taip pat yra klestinčios cenzūros laikotarpis. Yra dabartinė mūsų konstitucija draudžia cenzūrą. Tais laikais laikraštis buvo nešamas pas cenzūrį patvirtinti, kad jisai išeitų. Paskutinės visuomenės informavimo įstatymo pataisas, kurios numato uždrausti valstybės institucijų kritiką, be valstiečių pasirašė ir konservatorių partijos narys Vytautas Kernagis. Ir opozicijoje esančių socialdemokratų partijos atstovė Raminta Popovienė. Tačiau jie parašus jau atšaukė. Įstatymo pataisa registruota iškart po naujųjų. Pirmąją naujųjų metų darbo dieną.